grįžtame į studiją, tęsime pokalbius. Mūsų studijos viešnia, žurnalistė ir knygos Gyvenimas, koks jis buvo, monsinjoro Kazimiero Vasiliausko biografija autorė, Ramunė Sakalauskaitė. Labas rytas. Labas rytas. Iš tiesų, simboliška, susitinkame na tokiu laikotarpiu, sausio 13 visai ne už kalnų ir kalbame apie žmogų, kuris na, tikrai daug prisidėjo prie Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo, na, bent jau galbūt netiesioginiais darbais, bet tikrai inspiravo ne vieną. Jūs, Ramunė, su monsinjoru Kazimieru Vasiliausku susipažinote dirbdama sąjūdžio informacinėje agentūroje. Kaip jūsų bendravimas peraugo į bičiulystę? Kada jūs tapote jo artimųjų rato nare? Gana greitai monsinjoras priimdavo visus, kas tik norėdavo su juo pakalbėti, pabendrauti ir žinau ne vieną žmogų, kuris pasietėjo kaip žurnalistas arba kaip paprastas žmogus, o po to tapo monsinjoro globojamų žmonių bičiuliu. Daug lengviau turbūt tiems, kurie biografiją apie pažįstamą žmogų rašo pirmasis, tarsi yra pirmasis žengiant į šį žingsnį. Jūs, kai ėmėtės rašyti, rinkti informaciją, vis dėlto nebuvote pirmoji, tad na, pasirinkot ne patį lengviausią biografo kelią. Ką turėjote pasakyti, ką norėjote pasakyti ir ką sudėjote į šią biografiją, monsinjorą? Šią knygą mane paskatino profesorė Viktorija Daujotytė. Praėjus metam po monsinjoro mirties rašytojų sąjunga išleido puikią atsiminimų knygą, tačiau skaitytojai ten pasigedo kunigų atsiminimų. Ir profesorė Viktorija Daujotytė sako, kad turite ryštis tam. Pradžioje pradėjau kalbinti kunigus, paaiškėjo, kad jų netiek daug. Ir atsitiko taip, kad sužinojau, jog yra niekur neskelbtų monsinjoro laiškų rašytų tėvam, seseriai, broliui, prieš tuo metu, kai jisai studijavo kunigų seminarijoje, kai buvo lageryje, kai klebonavo Varėnoje. Ir pradėjau skaityti bylas, važiavau į Latviją, į tuo metinį Ždanovo kolchozą, kur jisai dirbo buhalteriu, sutikau žmonės, kurie su juo dirbo. Prieš 50 metų ir suvokiau, kad man atsiveria visai nematyti klodai ir tarsi aš būčiau vaikščiojus po monsinjoro gyvenimo užkabarius. Tai po kropelytę pradėjau dėlioti, knygos rašymas užtruko 4 metus ir praėjusiais metais labai nustebau, kai mano rankas pateko kartu su monsinjoru lageryje buvę daiktai šventų mišių taurė, stula, maža keptuvė, kurioje jisai pasišildydavo valgyti ir taip išgyveno badą ir kaupėsi. Aišku, tai buvo rizikingas žingsnis, bet džiugus, kadangi žmonės, kuriuos pažįstu, pamačiau kitoje šviesoje. Dauguma žmonių būdavo pavargę nuo darbų ir išgirdę, kad rašau apie monsinjorą, visi nudžiugdavo ir tarsi jisai dalyvaudavo mūsų pokalbiuose. Kiekvienas turi atsiminimų ir jūsų televizijoje esu ne vienas sutikus. Jisai būdavo puikus pokštininkas, jūsų Eglė Bučelytė pavadino Jolką Pacaluikiną ir čia vis ilgai kvatojo. Žmonės prisimena šiltas su jo bendravimo akimirkas. Būtent užsiminėte apie charakterio savybės. Tų unikalių šaltinių knygoje tikrai yra ir ne vienas. Bent jau man labai įdomu charakteristikos išrašai, kur na, šiaip negalėtum nueiti ir atsiversti. Tai viena tokių charakteristikų 29 puslapyje iš kunigų seminarijos ir čia rašoma apie temperamentą ir būdą. Cholerikas su priemaiša sangviniko. Tai būtent, na, ir klausiu, ar ir pastebėdavot tą jo gyvumą, na, cholerikas gal būtų, sakoma, ir umesnis žmogus, bet tuo pačiu gebantis ir pajokauti. Tai turbūt tas charakteris nesikeitė nuo pat 46-ųjų, kada buvo ši charakteristika ir parašyta, ir taip keliavo monsinjoras su, na, sąmoju per gyvenimą. Na, tikrai buvo daugybė momentų, kai buvo beproto sunku ir badas pažįstamas, monsinjorui buvo grįžus iš lagerio ir ten sunkumai laukia, nors jis buvo labai jaunas. Kai jūs bendravote su monsinjoru, ar kada galvojate na, užrašyti tai, ką jūs girdite, ar vis dėlto bičiulė kaip ir neturėtų būti archivarė?
tuo metu, kai aš su juo bendravau, aš suvokiau, kad būdamas žurnalistu ir bendraudamas su žinomu visuomenėje žmogumi turi rinktis. Arba tu apie jį rašai, arba su juo bendrauji. Aš pasirinkau draugystę, bet šiandien suvokiu, kad man reikėjo kaupti visas tas istorijas į stalčių ir jas panaudoti. Tuomet tai atrodė šventvagiška, o šiandien aš pasigendu to. Vars kita vertus, tai man padėjo ir Ždanovo kolūkis sutiktos moteris, Daugpilis sutikta vienuolė, kuri priglaudė jį, viena iš Eucharistijos seserų. Kalbant apie jūsų draugystę, jeigu galėtumėte atsukti laiką ir vėl galėtumėte pabendrauti su monsinjoru, ar lygia klausimų arba diskusijų, kur vis trūksta jo nuomonės, ar galbūt trūksta jo žodžio, galbūt trūksta minčių? Jisai buvo labai įdomus pašnekovas, įvertino ir prezidentai, ir benamiai. Man šiandien būtų įdomu išgirsti, ką jisai galvoja apie pabėgėlius, ką galvoja apie santykius su Rusija. Nors jisai nebuvo politologas, jo išsilavinimas pasaulėžiūra leido jam matyti pasaulį kitaip. Ir bet kokia tema, aš manau, nors ir jūs sakot, jo nepažinojot, sutikusi su juo tikrai turėtumėt įdomų ir nuoširdų pokalbį. Ramune, dar vienas paskutinis klausimas. Jį daugelis prisimena, kas turėjo galimybę pažinti, bent jau dalyvauti mišiuose šventuose. Jis niekam neatsukdavo nugaros, visur suspėdavo per tą pačią dieną ir į krikštynas, ir į laidotuvės. Ar matėte jį pavargusi bent kartą, nes neoficialiai buvote jo vairuotojai, ar ne, ir keliaudavote daug kartų, ar buvo, kad monsinjoras pasakė, viskas, pavargau, man užtenka? Jis neprisipažindavo niekada, bėgdavo iš mirtininkų palatos, ir aš manau, kad ta šiluma ir gėris pasklydo žmonėse. Jeigu turiu laiko, aš dar papasakosiu istoriją po knygos pristatymo. Kitą dieną man skambina močiutė ir sako, vaikeli, aš vakar nenusipirkau knygos, buvo vienas pristatymas, kur aš ją galiu įsigyti, sakau, aš labai sergu, esu be balso, jeigu norit, atvažiuokit pas mane į namus. Jis atvažiuoja, sunkiai suradusi, bet suradusi mano namus, ateina ir sako, žinai, vakar man pritrūko 2 eurų, bet šiandien aš turiu visus pinigus. Ir kadangi tu sergi, aš tau išviriau sriubos. Ir atnešė 2 bandeles, vieną su varške, kitą be. Ir šokoladą, kad aš greičiau pasveikčiau. Ir tokie man sinjoro ženklai. Aš manau, kad tai tu turi išliekamą. Taip. Atsintė man sergančiai iš sriubos. Kągi, Ramune, dėkoju Jums už pokalbį. Visa monsinjoro Kazimiero Vasiliausko biografija knygoje Gyvenimas, koks jis buvo, nepažįstantiems, tai tarsi ir prisilietimas prie istorijos. Aš dėkoju Jums šįryt, kad atvykote į mūsų studiją ir žinoma, puikios dienos. Ačiū.